Margit, tavo komentaras apie šitas rungtynes. Tai nieko, džiugu, kad laimėjom. Nežinau, taip tarėmės per gynybą, bet laimėjom per puolimą. Sukrito tie metimai, tokie ir buvo ir sunkių, buvo ir lengvų. Tai džiugu už komandą ir smagu, kad laimėjom. Gal pradedant nuo tavo asmeninio pasirodymo, puikiai sumetei tritaškius, didžiulė problema buvo. Kas padėjo taip atrakinti tą Žalgirio gynybą šiandien, ypač tritaškius? Nežinau, gal nugarą, kas buvo skaudinti, gal tas, nežinau šiaip iš tikrųjų. Ne, jokau, bet nežinau, jie gal lengviau pažiūrėjo rungtynės, kaip ir sakė, kad po dviejų Eurolygos rungtynių, tai gal pavargė buvo, gal biškiai nenusiteikė ir parodėm, kad nusiteikti reikia prieš mus. Bet antrą kartą šį sezoną nugalit Žalgirį, tai kažkokį pranašumą matyt turit prieš juos? Nu tai gal nenusiteikimas jau tas, gal tas pranašumas. Margirį buvo nuojo, kad šį vakarą galite išties puikiai sužaisti. Už komandą tikrai turėjau nuojautą ir tikrai mes taip tarpusiai pašnekėjom, kad galim laimėti ir tą padarėm. Džiugu labai už komandą. Tai. Prieš rungtynės netruko skeptiškų nuomonių apie tai, kad Kaune laukia lengvos rungtynės ir lengvo Žalgirio pergalė. Ar tai leidžia rungtynė pasiruošti tokiai kovai? Ar tai motyvuojant? Tai normalu, kad skeptiškai jie žiūrėjo. Tai mes prastai dabar žaidėm keletą rungtynių. Kaip ir sakiau, kad gynybos dar nesusitvarkėm, bet mažumų laimėjau šiandien, bet reikia tvarkyti gynybą toliau ir judėti į priekį, nes čia dar, čia kaip sakyti, eilinės ir reguliaraus sezono rungtynės, bet prieš stiprų varžovą, tai dėl to džiugu. Komanda pataikė berods 17 tritaškių, jeigu neklystų, kaip tai pavyko padaryti, ar atsimeni, kada tai yra pavykę šiai komandai, kiek tritaškiomis? Na, gal dabar nepasakysiu, bet kaip ir sakiau, sumetėm tokių ir laisvų metimų, pajautėm tą žaidimą nuo pat pradžių, nedavėm jiems kvepuoti, taip, nu, kaip sakyti, nedavėm įsiviršti į priekį, ir taip, su Dievo pagalba laimėjom. Galima sakyti, kad tai yra savotiška rehabilitacija prieš tos regalius, nes tokia problema faktas, buvo. Faktas, kad kažkiek taip, jie džiugu ir už juos, nepaisant to, kad mes pralaimėjome daug rungtynių, tai jie atvažiavo ir palaikė mus toliau. Jie buvo girdimi, ačiū jiems ir taip, tai buvo minimali rehabilitacija. Tik sako, reikia dar pasistengti gynybai, kaip komandai. Pats pelnėjai 30 taškų, kaip manai, kad čia jau gali orientuotis į karjeros geriausias rungtynės? Aš nežinau, tai greičiausiai, kad geriausias, bet tai čia sukrito tie metimai, nežinau, nebuvo turbūt pataikęs visko 100%. Nežinau, ten tritaškai gal buvo 100% dalyvimo. Tai nebuvo taip, tai pajutau, kad galiu ir viskas, tai tiesiog davė draugai laisvagų. Tiesiog čia, nežinau, čia tiesiog pasitikėjimas savim ir galbūt kažkiek ir sėkmės. Apie emocijas gali papasakoti, dažnai yra atsisukdavus. Aš tenkiuosi dabar labai ramus būt prieš jūs, tai faktas, kad po to išsisiausim biškį, dar reikia susirinkti pasitarėti, komandą pabūt, pašnekėti apie tą gynybą ir toliau judėti. Rytas, tai šitas rungtynės atėjo, sakysim, po tokios sudėtingos atkarpos, daug pralaimėjimų. Kokia buvo būsena komandai prieš šitas rungtynės ir kiek tai padeda žengiant tą sezono fazę? Buvo labai sunku, tikrai. Ir faktas, kaip ir čia jau prieš tai sakėm, tai man tikiuosi, kad atsispirsim nuo šito ir tikiuosi, kad geriau gynybą pradėsim judėti. Kai kuriems klubo legionieriams, tai pirmos rungtynės, kone prie tokios atmosferos, ar juos kažkaip supažindinot senbuvėje apie tai, kas jų laukia Kaune? Na, aš manau, jie profesionalai, jie žiūri ir Eurolygos rungtynės, ir jie turbūt yra matę, kaip čia susirinka žmonės, tai tiesiog visiems pasakėm, kad bus panašiai, ta pasime susirinks tikrai, nu tikrai buvo daug žmonių, nežinau, kada LKL gal tai buvo, tai smagu, kad susirinko ir smagu, kad laimėjom prieš tokios atmosferos. Tai vat. Ar Markusas buvo informuotas apie tos žiniuosius pamojavimus? Ta prasme, kad taip sakė grafikas ar kažkaip ar kaip? Na, kad Žalgiris pasiruošęs ir kad ne, tai jisai pats pamojavo, tai jisai turėjo žinot, kai kur važiuoja, ta prasme, jisai pamojavo, jis dabar berods gal ten kažką pasakė. Viskas, smagu ir už jį, smagu už komandą, viskas tai čia. Viskas labai, labai normalu, jisai protingas vyras, žinot, kur važiuoja. Dėkui. Ačiū.